Labas diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai V. Ir jūs, ponia V, norite sužinoti dėl savo sveikatos, dėl namo, dėl santykių su vaikais, dėl draugės užsimenate. Ir šiaip dėl vyriškio draugo, ar toks galėtų atsirasti. Taigi, pažiūrėsime. Maždaug žiūrėsiu kortas pusmečiui, skaičiuojant nuo dabar, kai gaunate video. Ir žiūrėsime, kaip kortos viską mato, kokius patarimus duoda ir kokius jums duos įspėjimus. Taigi, pusmečio prognozė. Ir, kaip jūs ir klausėte, pradėsime nuo jūsų sveikatos. Kokia bus jūsų sveikata per ateinantį pusmetį, per 6 mėnesius, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, ko reikėtų pasisaugoti. Taigi, kokia bus jūsų sveikata. Štai jūs pati iš karto matot, išmaišėm kortas, jūs priklausote vandens stichijai, jūs esate taurių karalienė, čia yra konkrečiai jūsų korta ir jinai iškrito pati pirmoji, ką signalizuoja, kad viskas priklauso nuo jūsų, apskritai viskas ir sveikata taip pat. Vadinasi, jūs labai darote stiprią didelę įtaką savo gyvenimui ir jį galite reguliuoti bent jau per ateinančius pusę metų, turėsite didelę galę savo gyvenimo įtakai pakreipti įvykius vienaip ar kitaip. Taigi dabar koncentruojamės ties sveikata. Sveikata priklausys nuo jūsų pačios, kaip jūs gebėsite jie rūpintis ir jie stebėti. Žiūrėkite. Pasaulio korta krenta kartu su jumis. Korta yra pakankamai pozityvi, todėl jinai sako, kad gali prireikti viso metų rato visiškai išsikapstyti iš negalavimų arba juos, kažkaip suprantat, apgaupti tam tikrą ratą, kad jie tie negalavimai nesiplėstų. Kitaip tariant, jums reikia stebėti save, mylėti save, stebėti savo kūną, fizinį ir emocinį, ir galima kontroliuoti arba ligas, kurios nori jūs pulti, laikyti uždaras rate, arba galima jas paleisti už rato ribų plačiai. Taigi, priklausys nuo jūsų. Be to, korta yra pasaulio korta. Tiek teigiama sveikatos įtaka, tiek neigiami dalykai ateina iš pasaulio, iš išorės. Korta nerodo, nekonkretizuoja, kad tai gali būti paveldima. Tai labiau yra pasaulio aplinkos, reikalų, žmonių, ten kokių nors problemų susidariusių įtaka. Tai gali būti žinot, pasaulis tai yra ir oras, atmosfera, tai gali būti oro tinkamo ar netinkamo įtaka, tai gali būti virusai, ten kažkokie bakterijos, kurios yra aplinkoje. Tai vat visą tai jūs turite turėti omenyje ir saugotis, žinoti, kada su pasauliu, reiškia, galima plačiai už rato išeiti ir kontaktuoti ir kada reikia turėti tokį, kad kaip apsaugos ratą. Beje, neblogai būtų, jeigu jūs turėtumėt sveikatai kažkokią tai apsaugą. Galbūt maginę apsaugą, amuletą kažkokį tai. Kad save apsaugoti, kad būti tame rate ir kad tos ligos, problemos jūsų pasiekti negalėtų. Žiūrime kitas aplinkybės. Prieš istoriją. Na, jūs kažką kantriai laukiate, kažko kantriai laukiate, galbūt nežiūrėjote, labai dėmesio nekreipėte, labai aktyviai nesityrėte, buvote galbūt susikoncentravusi kažkokius tai finansus reikalus ir taip toliau.
Žiūrėkim, ir suprantu, ta lyga kaip ir augo, po truputėlį augo, augo, kol davė apie save žinoti. Nes korta yra ilgo laiko. O jūs ir minėjote kažkokį kaip lėtinį bronchitą. Taip pat šita įtaka gali būti. Ką aiškiai suvokiam, rodo imperatorių, tai yra rėmai ribos. Laikytis tam tikrų rėmų, nurodymų sveikatos prasme. Jeigu ar medicinos darbuotojai, arba šiaip pati suprantate, ką jums daryti. Laikytis režimo tam, kad ligas stabdyti ir sveikatą gerinti. Ko jūs nematote dėl savo sveikatos? Žiūrėkite, jūs nematote, kad reikia saugoti sveikatą, kad jūs galite atsidurti duobėje, jeigu to režimo nesilaikysite. Ką tai reiškia? Kad yra pavojus išeiti į rato išorę ir sveikatą dar pabloginti, jeigu jūs kažkokio tai režimo nesilaikysit. Ką tai reiškia režimas? Režimas gali būti miego, tenai, maisto, savo psichologinės būsenos ir taip toliau. Saugoti save. Taip, dar pažiūrėkim, kas čia yra. Aha, vėl yra pasirinkimai. Pasirinkimai. Taip pat žiūrint, kokį jūs pasirinkimą padarysite. Jeigu pasirinksite saugoti ir stebėti savo sveikatą, tai viskas bus gerai. Bet yra nematomų dalykų ir įspėjimų, kad jūs turite būtinai dar, vat šitoj kortoj dar yra, kartais būna ir dar prisidėti gali kokie nors nugaros skausmai. Vat suprantate, kartais kaip koks adatėlių gydymas, akupunktūra ar kaip vadinasi būtų neprošali, gal nugaros masažai būtų neblogai. Plius toje kortoje dar yra, gal reikalingos kokios injekcijos, gal vitaminai, vat kažkas tai tokio. Ir reikėtų pasisaugoti, žinot, kažkokių tokių dalykų, kur jūs galite ten apvirsti, arba tokių, žinot, aštrių daiktų, arba kokių nors ten aukštakulnių batų, vat, nu, save pasaugoti sveikatos prasme. Dabar kaip toliau viskas bus jūsų sveikata. Yra šansų, kad sveikata bus stabili. Plius 4 lazdos rodo namus. Galbūt jums dar, žinot, prisideda prie imuniteto silpninimo visokie reikalai susiję su namais, su namo rūpesčiais ir problemomis. Bet korta yra vis dėlto pakankamai saulėta ir pozityvi, kad jūs galite pasveikti. Išskirtiniais atvejais saulė gali parodyti kažkokį uždegimą arba temperatūros pakilimą. Taigi per ateinantį pusmetį gali būti kūno temperatūros pakilimas. Ir žinoma, vasara saulė, stebėkite saulės vonias, kiek jūs gaunate, kad negautumėte šilumos. Arba saulės per daug, netgi smūgio. Taigi stebėkit saulės įtaką. Toliau, kaip save matote? Na, rodo, stebėsite. Gerai, kad stebėsite, kaip kiti jūs mato. Nu, kad jūs galite judėti lietai, ramiai ir saikingai, nepersidirbant. Viltis ir baimės, kad viskas bus gerai. O kaip bus iš tikrųjų? Pažiūrėkite. Krenta magija, pirmiausia, žinies korta. Tai dar kartą įspėjimas, gal amuletas, koks nors apsauga, kokia nors būtų neblogai. Kitas dalykas, tai yra paslėpta intuicija. Galų gale jūs pati jausite, nujausite ir suprasite savo kūną, ką su juo reikia daryti. Bet yra ir dar įspėjimas, kad kaip paslaptis, kad kūne dar tūno kažkokie tai užtaisai ir kažkokie tai negalavimai arba lygos, kurios savęs nerodo. Ką tai reiškia? Va čia yra ko nematome. Kažkas yra paslėpta. Jeigu jūs savęs neprižiūrėsite,
gali vėliau išlysti dar kažkas tai paslėpto. Tai va. Galimybės visas turite pataisyti sveikatą ir stabdyti sveikatos blogėjimą, bet tai priklauso tik nuo jūsų pačios. Jeigu į sveikatą dėmesio nekreipsite, ateityje yra tendencija tokia, kad dar tūno kažkas, kas gali išryškėti ir ligų ar negalavimų gali prisidėti. Tai va taip kortas mato jūsų sveikatos problemas per ateinantį pusmetį ir galimybės sveikatą taisyti. Dabar dėl jūsų namo. Klausote, kaip seksis jums toliau čia gyventi, ar nebus netikėtumų. Domitės dėl namo pamatų, dėl įskilimo. Kiek tai rimta, kaip tai mato kortos, kaip tai mato, iš karto žiūrėkit, rodo kažkokį trūkumą. Laiką, ilgą laiką ir trūkumą, bet to pačiu ir balansą. Bet to taurės vanduo gali rodyti drėgmę vandenį, gali būti susiję. Atkreipkite dėmesį, ar namas kažkur negauna drėgmės. Nes matote, čia kortoje yra, kad iš taurės yra pilamas vanduo, na, skystis, sakykime, skystis į kitą taurę. Tai dabar su namu kas susiję. Pažiūrėkite, ar visur ten lietvamzdžiai yra tvarkingi, kažkur nevarva, nelaša, kažkur per namą. Ar, na, net nežinau, gal namas, pavyzdžiui, turi rūsį ir rūsyje ten kokia nors drėgmė laikosi, turi būti sandaru. Ar kažkur dar, ar geras nubėgimas nuo namo, ar šalia yra labai daug vandens, gal susikaupė, susitvenkė, nėra vandens ten kokio surinkimo pakankamo. Va, tokius visokius dalykus turite apžiūrėti. Tai va, drėgmė gali toliau gadinti namą. Drėgmės klausimas. O kaip aišku suprantate, žiemą patekusi drėgmė, jinai ledyje ir jinai plečiasi ir jinai poveikį namui daro neigiamą. Taip, dar viena kortą. Ir vėl žiūrėkite. Oi, aš vis sakau, jūs nuo jūsų irgi priklausys ir namas, ir sveikata. Oi, mėla V, labai daug kas priklauso nuo jūsų pačios pasirinkimo, nuo jūsų sprendimo, nuo jūsų įtakos, nuo jūsų energijos, nuo jūsų aktyvumo, nuo jūsų kažko, ką jūs darote. Matote, šiaip tai yra čia medicininė korta, angelo sargo korta, gydymo korta. Tai toks jausmas, kad jums teks namą gydyti. Jums teks kažką daryti su tuo namu, kad pagydyti. Atrodo kažko nedaug, bet ilgo nuoseklaus gydymo reikia namui. Vadinasi, kitaip verčiant į mūsų kalbą iš kortų, namui reikės nuolatinės pastovios priežiūros. Ir tai gali būti gal kažkokie plyšiai, gal juos reikės tvarkyti, ten ar hermetinti ir kažkaip apsaugoti, ar tai nuo tos drėgmės, kažkaip tvirtinti gali būti, kažką reikės daryti. Bet reiškia, namas turi būti, gali būti, reikalingas jam yra gydymas, remontas tam namui. Ir jūs turite tai daryti. Vėlgi nuo jūsų priklausys pačios, vėl kortos atsako panašiai. Ar kaip jums seksis toliau čia gyventi, vėlgi priklausys nuo jūsų pačios. Ar nebus daugiau netikėtumų, priklausys nuo to, kaip jūs tą namą gelbėsit. Tai vat jūs jau atidžiai turit jį sekt, prižiūrėti ir remontuoti. Kas prieš tai buvo? Išėjimas, pakibimas, kažkokia kaip auka. Nu, galbūt ir nepastebėjote, rodo auką. Kažkas išvyko ir paliko kitą auką name. Gerai, kas aiškiai yra suprasti.
kas čia ateityje bus perspektyvoje, nu, perspektyvoje, kad eis valdyti šitą situaciją. Tas problemas, kurios išryškėjo su namu, ateityje eis suvaldyti. Dabar kodėl, kas čia per kelionę? Aha, rodo kaip specialistą, magą. Bet rodo, greičiausiai šitą ir turėtų vyrukas atvykti, bet rodo ir moterį. O gal atvyks specialistų ne vienas, o gal per moterį jis kažkokį. O gal specialistas vat per giminę, per kažkokią draugę, per giminę rekomendaciją specialisto, nes magas kaip specialistas. Rodo ateityje atvykti. Na, jūs ir minėjote, kad kažkas ten atvažiuos apžiūrėti namą. Tai gali būti čia su tuo susiję. Aha. Ko jūs nematote dėl namo? Nu, kad reiks pinigų, reikia, namui trūksta pinigų, namui trūksta pagalbos, namui reikia pagalbos. Namui reikia pagalbos ir jau jos reikėjo ilgą laiką ir jos reikės ilgą laiką, reikės investuoti pinigų į namą. Taip. O kas toliau? Ir greitai reikės. Reikės stebėti atidžiai namą, surasti problemas, gauti pasiūlymus, veikti greitai. Veikti greitai ir tai turės daryti kažkoks tai vat vėl. Vyrukas su įrankiais. Pasirodo, vyrukas su įrankiais. Jūs pati matote. Vėl 50-50 nuo jūsų pasirinkimo priklausys. Kaip kiti mato, nu, kiti mato, kad reikia investuoti, reikia daryti, reikia stabilumo. Viltis ir baimės. Nu, kad reikia įvertinti finansus ir kuom viskas baigsis. Nu, viskas baigsis gerai. Galima namui pagelbėti ir tikėtina, kad ateity tokie bent jau didesnių rūpesčių, kokie dabar jums buvo sukelti dėl namo, nebebus. Taip, dabar toliau. Jūs klausėte dėl vaikų, dėl savo vaikų. Taigi, pažiūrėkime vaikų. Ką vaikai galvoja apie jūs, ką jums jaučia, kokie planai, kokie veiksmai bus, kokie santykiai bus, kas įtakoja tuos santykius teigiamai, kas įtakoja tuos santykius neigiamai, pažiūrėsime, kaip viskas bus dėl vaikų, ką vaikai apie jūs galvoja. Kortos nėra blogos, bet žinot, toks kaip vėlgi laiko tęsimas. Lyg norėtųsi atvykti, susitikti, bet vėl nutesiamas laikas ir vėl taip laikas ir sukasi, atrodo, praeina metai, praeis dar metai. Žinot, toks jausmas, kad panašių stiliumi ir ateinantis pusmetis bus panašiom mintim. Vaikų jausmai jums, jie susikoncentravė kažkokius darbus labiau negu į jausmus jums. Į jausmus ir pinigus susikoncentravę ir nutolimas, išėjimas tikrai jaučiasi. Žodžiu, labiau susikoncentravę į savo problemas. Po to tuoj žiūriu dar. Manipuliacijos ir šeimyninės problemos yra savos. Velnio korta išlenda šalia šeimos. Reiškia, kažkokios negatyvios įtakos ir jėgos yra veikiamos dar iš, kaip jūs ir sakėte, iš jų kažkokių tai kitų santykių. Po to, žinot kaip, vaikai iki galo nesupranta jūsų. Jie lyg norėtų kaltinti, kad jūs pati, nu, kad jūsų elgesys yra ar tai netinkamas, ar kritikuojamas jų ir taip toliau. Jie mėgina labiau
kaltinti jūs ir kaltę matyti jumise, negu juose pačiuose. Dabar jų planai dėl jūsų. Nu, kol kas jie kažkokie kaip supykę, kaip įsižeidę, kaip nerodantis noro bendrauti, kaip nesuinteresuoti priimti jūsų pasiūlymų, kaip nenorintis jūsų girdėti, kaip tokie užsidarę, užsisklendę atrodo iš karto, kaip tokios lyg ego paėmę. Ir, vat, ir jie jaučiasi kaip aukos toj situacijoje. Nežinau kodėl, bet jiems atrodo, kad jūs esate neteisi. Bet jiems taip atrodo, jiems nuoširdžiai taip atrodo. Ar jie pyksta ant jūsų? Nu, nesakyčiau, kad jie pyksta, bet jie turi kažkokias tai senas nuoskaudas, kažkas tai širdy yra. Va toks nepasitenkinimas. Atrodo, kad skauda širdis, sužeista širdis, įsižeidimas pas juos yra. Va, matot, imperatorienė iškrito jau šalia su konfliktu. Va. Atrodo, barniai, lenktyniavimas, va tokios jau diskusijos ar šios perdėtos. Toks kaip lenktyniavimas, kaip nu, konfliktiška įtampa. Įtampa rodoma. Ir jinai matyta įtampa bus toliau ir ateinantį pusmetį. Pažiūrėsim jūsų pusę. Nu, jums atrodo, kad jūs pagal tradicijas, pagal dorovę, pagal normas, pagal viską, jums atrodo, o jums atrodo, kad jūs teisingai auklėjot, kad jūs teisingai mokėt, jums atrodo, kad jūs teisi. Jūsų jausmai, nu, jūs laukiat ryšio, ieškot ryšio, jums trūksta ryšio su vaikais. Trūkumas, jums yra jų trūkumas, jūs jaučiate trūkumą. Norite daugiau pagalbos, daugiau dėmesio, daugiau paramos. Ką jums daryti? Nu, jums reikia, kuo greičiau jums reikia pakeisti viską ir neteisti. Žinot, kortos rekomenduoja geriau jau kaltę prisimti jums, nes jūs vyresnė, jūs išmintingesnė, jūs gudresnė, jūs mama, jūs galite valdyti situaciją, jūs galite viską pakeisti. Padėkit į šoną kažkokias tai ambicijas, nuoskaudas, kažką, jums reikėtų, nu, pačiai, nebent tik pačiai rodyti entuziazmą ir padaryti tas permainas, rašyti, kviesti, skambinti, gražiai kalbėti, griežtumą visiškai nuimti, griežtumą, kokius nors pamokslus, nepasitenkinimus arba mėginimą save parodyti situacijoje kaip auką arba primėgtinai mėginti parodyti, kad jūs esate teisi arba kad jūs esate nuskriausta. Va tokius dalykus reikėtų atidėti ir pamiršti ir jums pačiai visais būdais, visais nuoširdžiais būdais mėginti ieškoti ryšio su vaikais. Ambicijas padėti į šoną. Vien todėl, kad jūs esate mama, jūs esate vyresnė, jūs tuos vaikus gimdėte, auginote, auklėjote ir todėl prisiimkite atsakomybę, ką vaikai blogo bebūtų pasakę, kaip jūs bebūtų įžeidę, kaip jums giliai širdį beskaudėtų, kokios ambicijos bebūtų ir kaip jūs juos bekaltintumėt. Visus dalykus tuos atidėkit į šoną ir pagalvokit taip. Tai yra mano kūrinys ir dėl visko, kas mūsų santykiuose vyksta, kalta esu aš. Ne taip pasakiau, nenutylėjau, nenurijau,
Išmintingai nesugebėjau pasielgti, neišlaikiau pusiausviros, nepamiršau, per greit įsižeidžiau, norėjau, kad būtų kaip vis dėlto man teisingiau atrodo ir taip toliau ir taip toliau. Pamėginkite kaltės ieškoti savyje. Mat taip kortos patarė. Nes čia krenta labai rimtos kortos. Ir likimo ratas, ir karminė teismų teisingumo korta, ir mirties korta, tokie griežti reikalavimai. Bet šiaip rodo terminas, gražino stabi šeima, kompanija, jūsų tai vaikai, patys artimiausi žmonės. Ir jūsų atsakomybei, kaip, suprantate, su tuos santykius, kaip nors sušvelninti, o ne dar tolinti arba bloginti. Bet kortos duoda tokį patarimą. Jeigu mėginsite į save kritiškai pažiūrėti, kad absoliučiai, net jeigu atrodo, kad vat, tiesiogiai vaikai jūs kažkaip įžeidžia, vat, mėginkit sugalvoti taip, kad čia yra kažkodėl tai, reiškia, galvokit, mano kaltė ir reiškia, ko aš nepadariau arba ką aš ne taip padariau, kad vat, vaikai vis dėlto taip reaguoja, kad taip nutiko, kad tokia įtampa kilo ar dar kažkaip. Tai reiškia, galvokit, kad dėl visko esate kalta, nes jūs vyresnė ir išmintingesnė. Tada lengviau bus, mėginti tą kontaktą atstatyti ir surasti. Tai va taip kortos patarė, o jau ar jums naudotis kortų patarimais, galvokite pati. Kortos yra visada tik rekomendacinio pobūdžio. Toliau žiūrėsiu dėl draugo, dėl vyriškio, kurio jūs norėtumėte. Ar yra galimybė surasti tokį žmogų? Nu, toks jausmas, kad žiūrėkit, kad galima galbūt ir ne vieną, gal galima draugauti su daugiau vyrukų, tai su vienu, tai su kitu, tai su dviejais iš karto, tai kai pastogu su vienu, kai nepatogu ten dar su kitu. Ir rodo kažkoks tai kaip atgimimas iš praeities. Dar pagalvokite, ar nėra jūsų praeityje kažkokių tai draugų vyrukų, ar kuriuos jūs atstumėt, atmetėt, ar dar kažkaip, gal jūs juos jau pažįstat. Gal jūs į juos ne taip pažiūrėjot, ne taip priimėt, neprimėt jų sąlygų. Galbūt yra verta kažką tai pergalvoti iš tų žmonių, kurie galbūt jums jau dėmesį rodė. Taip, dabar čia. Kažkoks toks jausmas, kad lyg jums šansas kažkoks buvo, bet tie vyrukai pasirinko kitą moterį. Gal jūs juos praleidot, gal praleidot savo šansą. O ką jūs aiškiai suvokite? Jūs aiškiai suvokite, kad pati ir tik pati savim turit pasirūpinti ir nuo to priklausys jūsų visas materialinis gerbūvis, grožis, sveikata, išvaizda. Nu, labai teisingai ir nereikia galvoti, kad ateis dabar kažkoks tai svetimas žmogus, vyriškis, vyriškos lėties ir čia jums gerbūvis sukurs. Nu, ne. Reikia galvoti, kad tai gali būti tik tai kaip priedas prie viso to gerbūvio tas vyrukas. Bet tikrai ne šis ir ne esmė gyvenimo. Dabar, ko nematote, kad reikia labai aktyviai, o gal jūs jau kažkas stebi, nes rodo kaip stebėtoje. Nu, ką aš galiu pasakyti? Nu, galite nepamatyti tokio dalyko, kad bet koks vyriškis, su kuriuo jūs ar iš praeities pradėtumėt, ar su nauju pradėtumėt, turi tam tikras tamsias puses, apie kurias jūs nematytumėt, nežinotumėt. Ir galite papulti į tam tikras situacijas, kai jisai, nu, kad, pavyzdžiui, jūs ne vienintelė būsit jam, jis gali bendrauti dar su kažkuo, gali būti aštrūs žodžiai, įžeidimai, nesusipratimai, neaiškus meilių pasirinkimai, suprantate. Bet bendravimas, kodėlgi, gali būti smagus, tik tiek, kad jis ir jie bus tie vyrukai manipuliatoriai, ką reiškia emociniai manipuliatoriai, kad jais nereikia dušos dėti, nereikia pasitikėti iki galo, nereikia tikėti 100% visais žodžiais, ką jie sako, arba kokį įvaizdį apie save kūrė.
Nu, tai būtumėte jūs tada labiau apsaugota. Kaip toliau dėliotųsi? Nu ką, ilgalaikiai santykiai nebūtų, rimto pagrindo nebūtų. Būtų kažkokie nesusipratimai arba konfliktai arba skyrybos. Bet galima bendrauti, kaip ir kortos nurodė, ne su vienu. Jei su vienu nesusipratimai ir reiškia nutrūkę santykiai, galima tęsti santykius su kitu. Tai va, kortos rodo, kad nereikia, kaip nereikia koncentruotis kaip į rimtą labai sritį į asmeninį gyvenimą su kažkokiu ten santykiu su vyruku. Tai reikia žiūrėti paviršutiniškai, žaismingai, tiek kiek laiko su juo buvo smagu, naudinga ten kažkaip, abipusiai smagu, ten vienas kito poreikius, kol tenkinate, tol gerai. Nebesusitarėt, nebesmagu, viso gero. Bus kitas arba būsiu viena, nes 9 monetos tai yra, aš bet kokiu atveju yra, esu viena, viena ori sugebanti susitvarkyti savo gyvenimą be vyruko. Tai va, ar jisai bus kažkokį laikotarpį jūsų gyvenime, ar jo nebus, matote, jūs vis tiek turite suprasti, kad jūs bet kokiu atveju būsite galutinis variantas viena. Tie vyrukai, kurie, jeigu norėtumėt pasirodytų jūsų gyvenime, jie būtų tokie. Nu, suprantat, kaip smagus nuotykis tam tikram laikui. Va šitai, kaip jūs save matote? Nu, matote, norėtumėte kažkokio tai vyriškio. Žinot, kažkokio ugningo tokio, ugningo. Ir iš karto, žinot, ką kortas rodo, jūs norėtumėte to vyruko, kuris jums visai netiktų. Ir jūs pasirinktumėte tą vyruką, kuris jums absoliučiai net pagal stichiją netinka. Bet tai nieko blogo, nieko blogo tam tikram laikotarpiui, o kogi ne. Ar taip tas gyvenimas keliauja, o ko dar, jeigu turite laiko, noro, galima kažkokias ir pažintis mėgsti. Tai va taip, kaip vyrukai jūs matytų, nežinau, kažkodėl tai vyrukai matytų jūs per daug susirūpinusią arba netgi paviduliaujančią, va čia jau negerai. Turinčią praeities kažkokių tai nuoskaudų ir nesėkmingų santykių arba santykių mėginimų su. Va, čia jau negerai. Čia jau yra minusas, jeigu jūs nemokėtumėte į santykius žiūrėti paviršutiniškai, žaismingai, neįpareigojančiai ir negalvoti apie rytojaus dieną. Jeigu šiandien susitikom, smagi diena. Kažkur einam, keliaujam, ten tvarkom namus, ar pietus verdam, ar linksmai televizorių žiūrim. Tai turite suprasti, kad gali rytoj diena būti visai kitokia ir gal jis rytoj jau visai nebepaskambins jums. Ir jisai prapuls iš jūsų gyvenimo. Tai vat, jeigu jūs su tokiu požiūriu eitumėte į santykius, tai viskas būtų gerai. Bet jeigu jūs tik mėgintumėte iš karto įsikipti į vyruką, kad tu čia būk visada ištikimas ir visoks, ir čia dar pagal mano norus, taisyklės ir ten širdies troškimus, nu, iš karto problemos. Iš karto vyrukas tada jumise mato problemas ir santykiuose tos problemos iš karto išryškėtų ir santykiai nutrūktų netgi dorai neprasidėję. Viltis ir baimės. Nu, jūsų viltis, va, nu, aš ką ir sakau, jūsų viltis yra tokios. Gal pavyktų kartu gyventi, gal draugauti, gal jisai būtų mesis, gal man padėtų, gal namuose kažką padėtų, gal vos ne vyras toks taptų, gal tokie va, dušio žmogus būtų, gal toks rimtas patikimas ir visoks. Nu va, jūs norite tokio per gero, per rimto, per patikimo, per stabilaus, o toks tas vyrukas, koks čia bebūtų, toks jisai būti nenori, nesiruošia ir neplanuoja. Kuom viskas baigtųsi, gali būti pasimatymas ir tam tikri susitarimai. Visai gali būti. Tik vat prie tam tikrų niuansų, kuriuos vat pasakė kortos. Vat sąmonės pakeitimas. Jeigu jūs vėl labai griežtais rėmais artėsite prie santykių, prie to vyruko, tai santykiai ir nesigaus. Jūs turite jau priimti žmogų, koks yra. Netgi galvodama, kad gal jisai dar 3 miestuose turi po moterėlę. Vat jeigu jums vat nebus, tai svarbu. Mums svarbu šiandien mano diena su juo. Tvarkoj, šiandien gal jisai ten man
darželysvė su, nežinau, su varpys. Ir gerai. Gal jisai kitą savaitgalį varpys lysvę kitai moteriai. Tai va, jeigu jūs turėsite va tokį požiūrį, tai viskas bus su santykiais gerai ir tai bus tik tai kaip, nu, priedas, sakau, linksmas priedas prie jūsų gyvenimo. Jeigu jūs vat kategoriškai negalite priimti tokių santykių, nu tai tada nesimato santykių, nesimato draugų, nesimato santykių tokių, kokių vat jūs, tokių dorovingų labai, nesimato. Toliau žiūrėsiu dėl jūsų draugės pabaigai dar pažiūrėsiu. Ar draugė, ką turėjo menį, kodėl draugė siūlė šitą namą būtinai pirkti, kodėl jinai kvietė, kodėl jinai, kaip jinai viską matė. Nu, aš pasakysiu taip, draugė piktų kėslų neturėjo, jei iš tikrųjų tai atrodė, jinai nuo širdžiai galvojo, kad tai yra geras variantas, kad tai yra geras pasirinkimas, kad tai yra vienas iš geriausių pasirinkimų. Va, tai ir tiek. Tai tas patarimas nesimato, kad buvo klasta, ar ten specialiai kažką norėjo, aha, nusipirktų prastą namą, ne. Jinai nuo širdžiai galvojo, kad tai yra geras variantas. Ir pabaigai pažiūrėsiu jums kortų patarimą, į ką jums reikėtų labiausia atkreipti dėmesį ir labiausia koncentruotis. Nu, pirmiausia, į finansus ir mėginti prisitaikyti. Matot, kaip toks yra čia toks kaip žonglierius. Nu, varijuoti, kad ir čia, va, tai gali būti geriau, paskui krentat blogiau, geriau ir taip mėginti tą balansą išlaikyti visur. Ir, aišku, finansinė korta. Finansus žiūrėti. Ir dar viena finansinė korta. Finansus. Bet to savo grožį, savo interjerą, eksterjerą, savo sveikatą, išvaizdą. Nu, savo. Ir, žinot, praktinės kortos, praktinės, žemiškos jausmai atidėti į viską žiūrėti šaltų protų ir per finansinę prizmę. Tai pirmiausia ir svarbiausia. Baigdama, aš jūs apkabinu, mėla va, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.